Labas, ši video tema yra žydinčios pievos ir 3 būdai, kaip jas įsirengti. Žiūrėkite iki pabaigos, nes pabaigoje pasakysiu dažniausiai daromas klaidas, kodėl vis dėlto nepavyksta padaryti taip, kad tos žydinčios pievos tikrai gražiai žydėtų. Apie žydinčias pievas aš pradedu kalbėti ne veltui šitoj vietoj. Už manęs štai čia yra tikrai fantastiškos žydinčios pievos, kurios yra vasara, vidury vasaros, bet atkreipkite dėmesį štai į tuos medelius. Prieš pradėdama pasakoti apie žydinčias pievas labai noriu supažindinti su visa esme, nes be supratimo, kaip jos auga, kaip jos vystosi ir kuriom sąlygoms esant žydinčios pievos yra tobulai tokios gražios, kokių jūs norite, tai be to supratimo tiesiog mes negalim pradėti, nes nieko nepavyks tiesiog. Tai dabar įsivaizduokite, jeigu žemė yra visiškai nejudinama, kas atsitinka? Pradeda augti žolės, pradeda augti gėlės, ar ne? Štai čia ta žydinčios pievos stadija. Bet jeigu mes nieko nedarome, pradeda augti krūmynai. Ką mes matom čia? Ir jeigu mes ir toliau nieko nejudinam, nieko nedarom, nešienaujam, nekertam, nenuvalgo kokios nors ten karvės ganamos ir panašiai, ten pradeda augti medžiai. Ir galiausiai tai tampa mišku. Tai yra gamtos ciklas, kaip viskas vyksta. Noriu pasakyti, kad žydinčios pievos tai nėra visiškai natūrali gamtos stadija. Tai yra sustabdyta gamtos stadija, aš taip sakyčiau. Ir tik tai žmogaus įsikišimas padaro žydinčią pievą įmanomą. Dėl to, kai sako, laukinės žydinčios pievos, ten žmogaus ranka niekaip neveikia ir jos pačios tokios yra, tai ne. Žydinčios pievos yra tik tada, kai mes ten pridedam savo ranką. Tai arba gyvuliai nugano, arba yra šienas pjaunamas, kaip čia pjaunamas, šienaujamas, arba yra kitaip sutrukdoma. Ten gal kitose šalyse nuolat vyksta gaisrai ar kažkas panašaus. Žodžiu, turi būti sustabdomas tas augimas, kad mes kuo ilgiau išlaikytume žydinčią veją. Mes turim sustabdyti gamtos ciklą tame viename etape. Tai dabar mes jau galim pradėti kalbėti apie tai, kaipgi įsirengti žydinčią veją, turint tai omeny ir kaip išlaikyti ją tokią ilgai. Pirmas būdas, kaip įsirengti žydinčią veją, tai yra tas, kurį dažniausiai žmonės ir įsivaizduoja, kad turime pašalinti seną žolę, nuimti velėną, paruošti dirvožemį ir sėti sėklas. Taip, šitas būdas tikrai yra įmanomas ir taip galima pasisėti žydinčių vejų sėklas ir užsiauginti. Tikrai taip. Klausimas yra, iš kur gauti sėklų. Yra specialios laboratorijos ir mokslininkai, kurie daro visokius sėklų mišinius. Ir tikrai galima, įsianalizavus savo sodybos situaciją, atsirinkti tokį, sakyčiau, maksimaliai pritemptą tą sėklų mišinį. Bet kuriuo atveju, kuo didesnė įvairovė, tuo yra geriau. Nes gali būti, kad jūsų dirvožemis yra labai toksai smėlingas, smėliukas visiškas, taip kaip čia yra, kur aš dabar esu. Gali būti, kad pas jūs galbūt daugiau molio. Tai natūralu, kad šiek tiek kitos augalų rūšys pas jūs sėkmingai augs. Bet kuo yra didesnė augalų įvairovė tame sėklų mikse, tuo didesnė tikimybė, kad kažkas pavyks. Nes tikrai dalis augalų mirs, žus, o daliai augalų tikrai labai patiks ir jie uždominuos. Tai kuo didesnė sėklų įvairovė, tuo daugiau mes duodam gamtai šansų atsirinkti ir duodam daugiau šansų, kad projektas pavyktų. Kai rinksitės tą augalų miksą savo žydinčiai pievai, tik noriu, kad nesitikėtumėt, kad jinai visada bus tokia, kaip nuotraukose būna rugiagėlės, saguanos ir taip atrodo visą laiką ta pieva bus pilna spalvų. Taip nebus. Tam tikrų metų dominuos tam tikri augalai, kurie žydės tuo metu. Pavyzdžiui, čia kartais būna tiesiog rausva viskas. Kartais galbūt čia bus viskas balta, bet bus ir tokių momentų kaip dabar, kai čia yra tiesiog žalia.
Dėl to nepamirškim, kad žydinčios pievos pagrindas vis dėlto yra žolės ir didžioji dauguma augalų, daugiausia procentų čia turi sudaryti tiesiog žolės. Ir tik tai dalis iš jų bus žydintys augalai ir jie žydės tik tai tam tikru metu. Iš kur dar galima gauti sėklų savo žydinčiai vejai? O taigi iš aplinkinių laukų. Tai yra gerokai tvaresnis, bet ir sudėtingesnis būdas. Todėl, kad tam reikia tam tikrų metų, tada, kai jau sėklos yra subrandintos ir augalai jau jas barsto, tai gali būti toks rugpjūčio, pavyzdžiui, mėnuo, sausą dieną tiesiog reikia išeiti ir savo norimų augalų prisirinkti sėklų, tam, kad galėtumėte kitais metais jų įsisėti į savo žydinčią pievą. Antras būdas įsirengti žydinčią veją yra gerokai paprastesnis. Tiesiog reikia sėklas įsėti į jau esančią pievą. Ir šitą darbą reikėtų atlikti kaip tik dabar, kai yra pavasario pabaiga ir jau visa vegetacija yra suaktyvėjusi, jau visos žolės kyla į viršų ir auga, bet dar yra keletas tokių tarpų žemėje. Tai dabar ką reikėtų daryti? Labai žemai nupjauti, kiek tik tai galite žemiausiai, ir tiesiog paberti sėklų. Ta kylanti žolė, kuri jau pas jūs natūraliai auga, bus kaip tam tikras karkasas, šiek tiek apsaugos, kad tų sėklų neišpūstų, šiek tiek apsaugos, kad drėgmė iš dirvožemio ne taip greitai išgaruotų. Žodžiu, vienas kitam kaip ir padės, o tuo pačiu jūs tarsi patininguosite esamą pievą. Trečiasis būdas, kaip įsirengti žydinčią pievą, yra pats paprasčiausias, bet ir, sakyčiau, daugiausia kantrybės reikalaujantis, o galbūt tiesiog daugiau žinojimo. Šienauti reikia žydinčią pievą ne anksčiau kaip joninės. Būtent todėl, kad turime leisti gamtai išaugti, suvešėti, sužydėti, subrandinti sėklas ir turime leisti jai sėklas išbarstyti. Tai yra viena iš dviejų dažniausiai daromų klaidų, būtent ta, kad neišlaukiam. Tik tai nužydėjo tos gėlės nelabai gražios, ar ten pienės erzina, ar ten vėl kažkas ir čiaukšt ir mes nušienavom. Neišbarstė sėklų ir nėra kitais metais žiedų. Turime daug lapų, bet žiedų nėra. Dėl ko? Dėl to, kad jeigu žydėjo vienmetės gėlės, tai jos tiesiog nespėja subrandinti sėklų ir išbarstyti jų, kad kitais metais vėl pražystų. Ir kartais tai reikia neįtin gražią pievą šienauti laiku, tam, kad turėtumėm daugiau žiedų. O kalbant apie šienavimą, tai vejos traktoriukas vis dėlto sodyboje geriausiai mums pasiteisino. Galite pasižiūrėti ir mano ankstesnį video apie veją sodyboje. Ir šituo atveju, jeigu bijote erkių, tai dažnam kyla klausimas apie žydinčias pievas. Aš siūlyčiau tiesiog prasipjauti vejos takus tarp žydinčių pievų. Sukurkite savo raštus, sukurkite savo labirintus ir su vejos traktoriuku tai labai lengvai galima padaryti. Ypač su tokiu, tai jūs jautėtės visiškai komfortiškai pjaudami. Be to jis turi labai stiprų variklį ir jo pjaunamoji plotis yra tikrai nemažas, tai labai greitai darbas vyksta ir tiesą pasakius labai komfortiškai. Šienavimas tinkamų laikų yra kritiškai svarbus tam, kad jūs apskritai turėtumėte žydinčią pievą. Ir gali būti, kad iš aplinkui sunešamų įvairių sėklų pakaks tam, kad jūsų žydinti pieva iš tikrųjų būtų įspūdinga. Kita vertus, tada ir bus pačios atspariausios veislės ir rūšys jūsų žydinčioje pievoje. Tarkim, čia yra užliejama pieva ir jau pavasario pabaigoje čia auga purienos ir našlaitės. Tai gal net nesugalvotum tokių pasisėti, o štai čia jos nuostabiai auga. Ir čia aš prieinu prie antrosios dažnai pasitaikančios klaidos. Nereikia gerinti žemės žydinčiai pievai. Nereikia tręšti ir kai jūs šienaujate, jūs tą žolę sugrėbkit arba surinktuvu surinkit ir išveškite, kompostuokite, panaudokite kaip mulčią darže, bet nepalikite pievoje. Tam, kad pievoje būtų bio įvairovė ir kad būtų kuo daugiau augalų ir žydinčių augalų, tam mes turime palaikyti gana nederlingas sąlygas. Jeigu mes sąlygas stipriai pagerinsime, automatiškai keisis rūšinė
įvairovė, padaugės lapų ir gali tikrai sumažėti žiedų. Tai jeigu mes norime, kad kuo įvairesnių jų būtų, tai netreškite ir nemulčiuokite ir tą sušienautą žolę išveškite. Visos pievos yra labai skirtingos. Rašykite čia apačioje komentaruose, kuriam Lietuvos kampelyje yra jūsų žydinti pieva arba kur jūs norite ją įsirengti. O jeigu pažįstate augalus, kurie auga jūsų pievoje, tai irgi parašykite, bus labai smalsu mums visiems ten susitikti ir apie žydinčias pievas pasikalbėti. Ačiū, kad žiūrėjote šį kartą ir gražių pievų jums.